mėlyną Nissaną ruošiu dirbdėjui. Tai pasigaminau tokį va bypass ignitoriaus, tiesiog dvi tėveliai fiškės, kad išmesčiau va tokį vietu jo. Žodžiu, dedu Jariso smart coilus. Jiems nereikia ignitoriaus, jie valdomi tiesiai nuo kompo. Tai tiesiog, kad nereikėtų kirplituot laidų, padariau tokią va tėvelis fiškę. Ir tokia labai paprasta, nu aišku, čia dar prototipinė pravodkė, bet žodžiu, standartinė fiškė ir sujungti laidai su šitom pravodkėm. O gamyklinė pravodkė išmest lauk. Paprasti dalykai. LED labai dirba. Labas, Niska. Pasišildykime lengvai prieš šios dienos startą. Kokia trasos konfiguracija? Tai standartinė. Tipo, pirmas trumpas, tada per ilgą grįžimas, ne? Jo, tipo. Taip, ir tada iškarčiu Vilnerį į vidą. Nu, šios aporė. Paskendo. Ha ha ha.
kurva buvo. Kartot nelabai noriu. Thank you.
ne tą trasą ir dar spinas yra, kur yra baudos taškai. Prasuka, prasuka. Su gastukais, bet ne šypsu, nu. Ei, man pizda. O kaip prisisekti reikime? Nu, davai. Neprašau. Vienas čia, kitas trečias čia. Visi jau.
pas mane šlapia blogai labai. Atsargiai. Aš matau, bet labai zibis buvo. Nepagalvojau, kad mesis. Fuck them shit, man. Net vairą pamečiau iš rankų. Net kaip. Thank you.
paskutinę, tai net nebesinori remti, nes čia belekas yra čia. Išsitiesinti šitą. Išsitiesinti.
išlikimas bloko nelabai smagiai atrodo. Visiškai ne. Atrodo patreniruotis. Ačiū Robkiu šitą. Sakė, vos prilietė, džiaugiasi, kad loftepas lengvas. Bet šitas toks loftepas, jau nu čia tiesint reikės. Visa mašina tokia, kaip perdažyt atrodo. Į pilką spalvą. Biškį atgavinėjo spalvą. Nu, bent jau nebe purvas. Dugną biškį nuplojau, nuėmęs ratus. Geriausia vieta, negaliu atsigražėt. Kiekvieną kartą siropė, kai važiavom, tai kažką naujas man palieka. Maladėtis. Nusirdžiau durų apšyvkę. Žiūriu, kurioje maždaug vietoje lenkimai. Vienas yra čia palei pat kraštą. Pajuosta, kitas per pat vidurį pajuosta. Tai iš vidaus. Visai čia geras prieimas. Čia per pat vidurį išeis prieit. O ten kairiai pajuosta. Nu irgi manau ten išeis prieit. O ten to vietoje. Nu jau pabiškiai eina link tiesumo iš šitos vietos tiesinu, nes kitaip prieimo nėra. Tai jau visai normaliai, visai normaliai. Biškiai per daug išpučių vienai vietoj, papas gavosi. Reikės sugrūst atgal. Per visą bodį nesimatė, kad čia už durų irgi yra įlinkę. Šitą vietą truputėlį sugrūsta gilint. Tai išsiridžiau saloną. Ir va, ten matosi, viskas kreiva. Dabar biškiai geriau matosi. Kad, oi, čia nemažai kliuvo. Bet visai geras prieimas. Gerai išsitiesino. Nelabai gražiai atrodo. Aišku, dar būtų kitas viską dengia, nenorėjau vardyt. Bet išsitiesino, tai ledas. Jokio čia tarpo neliko, gražiai, tvarkingai, kaip nauja.